Labai visiems. Esame švenčių išvakarėse ir todėl turime būti nutvieksti tos švenčių šviesos. Taip pat esame situacijoje, kurios senokai nebuvo. Taip, tai nėra kažin kokia išskirtinė situacija, turint galvoj amžių bėgį. Buvo įvairių ir iš tikrųjų istoriškai žvelgiant ir baisesnių. Tačiau tai, kas dabar vyksta šitam globaliam pasauliu, kai ryšiai tampa pagrindiniu šito pasaulio krauju, apytaikos galimybėmis, kai jie trukinėja, kai visi buvo įpratinti gyventi kartu ir globaliai, o dabar priversti gyventi atskirai ir gintis nuo to, kas siautėja aplinkui kiekvieną savo namuose, tai galima pasakyti, kad pasaulis iš tikrųjų pasikeitė ir šitam pasauliu dabar vis dėlto daugiau skaičiuojami praradimai negu laimėjimai. Norėtųsi nueiti šiek tiek nuo šito skaičiavimo ir pabandyti neinfekuotusius ir mirtis skaičiuoti. Nuo šito paprastai pradeda, o skaičiuoti pagyjusius, skaičiuoti tuos, kuriems pavyko ištrūkti iš gniauštų, jie yra vilties ženklas. Ir kartu šiandien tuos skaičiuosime su Remigijumi Jucevičium, jis yra Gerosios naujienos centro ir radijo XFM vadovas. Labą, Remi. Sveikas, gyvas, Ginai. Aš keliaudamas į studiją, vis galvojau, nuo ko čia pradėti. Pradėjau ne visai vykriai, todėl kad šiaip jau pasakyti atrodytų galima daug ką, bet kai pradedi rinktis žodžius, jie visi yra iš tikrųjų tūkstantį kartų girdėti. Tai yra atsakomybė, tai yra rimtis, tai yra susiklausimas, tai yra humanizmas, ta tokia paprasčiausia būtinė prasme. Ir tie žodžiai, jie sublizga arba parodo savo tikrąją vertę tik tam tikrų aplinkybių visumoje. Štai dabar iš tikrųjų tos aplinkybės. Ir antra vertus šventė, kuri daugeliui mūsų šalies gyventojų yra svarbi, net jeigu jie ir netikintis arba laisvai praktikuojantis krikščionis, vis vien ši šventė yra įėjusi į tą kultūrinį audinį ir ji kaip kultūrinė šventė yra svarbi turbūt absoliučiai daugumai. Ji irgi yra įpareigojanti. Todėl ir pradėjau nuo pozityvo arba nuo pozityvo galimybės. Gal galima būtų pažvelgti į visą šitą situaciją šiek tiek kitaip. Skaičiuoti ne praradimus, o galimybės. Galimybės parodyti savo tikrąją prigimtį. Tai yra prigimtį, kuri susijusi su atjauta ir pasirengimu padėti. Juk su motinos pienu tą dalyką turime turėti. Jis susikloja įvairiais kitais dalykais, būtinėm aplinkybėm, įvairiais kažkokiais naudos principais. Tačiau turbūt esmė lieka atjauta. Ta pasakytų ir kardinolas ir Dalai Lama. Ir dėl to, man regis, ypatingai nėra jokių nesutarimų. Nesutarimai visada, kai kyla, kaip mes tą realizuosim. Ar per karantiną, ar per asmens laisvę, ar tokiais ar kitais būdais. Dėl šito kyla klausimų. Tai va, ir norėjau pasišnekėti su žmogumi, kurio, šiaip jau galima būtų pasakyti, profesija yra drąsinti kitus žmonės. Įkvėpti juos, suteikti jiems supratimą, kad jie yra bent jau savo pačių gyvenimų lyderiai ir savo aplinkos lyderiai. Ir va, šitas žmogus yra kartu su mumis, jam ir žodis po mano užsitęsusios įžangos. Ką aš galiu pasakyti, kad šiuo laiku pat sau atsirenku atsakymus arba tai informaciją profiltruoji ir aš suprantu, kad žmogus eilinį kartą suklydo. Ir senai reikėjo mums ir galbūt tebe reikia dar šiandien, mes kaip tik naujai prieisim prie viso šito, ką mes valgom.
galų gale, kas švaru, kas nešvaru. Ir aš suprantu, kad buvo peržengtas, ar ne, tas rūšinis barjeras ir kam tos šikšnosparnius valgyti ir po to turėti daug bėdos. Bet taip jau nutiko ir jau dabar mes nieko nebeatsuksim atgal. Tai man pirmas dalykas toks, kuris iškilo, nu, liaukimės, raminkimės. Įgykim supratimo, pasižiūrėkim, ko buvome mokomi, pasirinkime geriausius dalykus, vis tiek dabar pasaulis kaip ir juda, ir į ekologiją, ir į sveiką gyvenseną, tai galbūt dabar yra tas supurtimas, nes galbūt per daug tingus esam ir vangus rinktis teisingai. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, ką matau ir kas mane džiugina, drąsina, kad vis dėlto mes turim širdis dar. Dar turim to tikro žmogiškumo, tos tikros atjautos ir peržengiam savo baimės, galbūt įveikiam savo nerimą ir einam į pagalbą žmonėms padėti. Nes tikrai susilaukiam skambučių, kai žmonės skambina netgi vieniši. Mums tarsi atrodo, kad mes informacijos srautuose ir mes matom sidabrinę liniją, pagalbą seniorams, stiprus kartu, medo iniciatyvą ir visos kitos svetainės, kurios kaip ir ištransliuoja tą žinutę, kad mes esam čia tam, kad jums padėti. Ir girdim, kad mes jau esame drąsinami padėti medikams mums padėti. Žodžiu, žinutės aiškios, bet vis dėlto, kai nusileidi ant žemės ir tu supranti, kad paprastoje buityje, kasdienybėje yra labai daug žmonių, kurie vieniši, kurie neturi nei interneto, kurie neskaito jokių portalų, jokių dienraščių, net ne, kad šiandien tos mūsų pajėgos ir Raudonasis kryžius, ir Maltiečių ordinas, ir maisto bankas įdeda metą visas savo jėgas. Tai labai gera tai matyti. Ir lygiai taip pat galbūt labiau bus padrasintas, paragintas ir verslas stipriau būti atsakingais socialiai ir prisidėti prie tų skaudulių mūsų tautoje esančių. Galbūt to žaidimo dar tik tai atsiveria po truputėlį. Tai aš čia įžiūriu labai labai gerus dalykus. Kita vertus vėlgi, mes girdim labai daug negatyvo apie medikus, kai gerai gyvena. Šiuo laiku aš suprantu, kad daugelis kitaip žiūri. Ir mes išeinam 7 vakaro paploti į balkoną, ar į gatvę, ar į kiemą, ar į laiptinę. Ir mes vieningai padėkojam tiems, kurie pirmose linijose, tiems medikams, kurie jau šiandien užsikrėtė. Bet yra krūva nuostabių žmonių, kurie peržengia tą baimę, tą nerimą, vietoj to, kad jie galėtų galbūt pasitraukti, juk yra tų būdų, kaip atsitraukti iš tos padidintos rizikos zonos, bet jie aukojasi vardan mūsų žmonių ir mes suprantam, kad tai brangu. Mes turim pasiaukojančių nuostabių žmonių. Tai po visos šitos pandemijos pradėsim kitaip žiūrėti į gydytojus, į medicinos darbuotojus, labiau juos vertinsim ir branginsim. Ir galbūt čia jaunimas bus paragintas rinktis šią kilnią profesiją. Čia keli svarbus dalykai, norėčiau nuo medikų atsispirti, nes privačiai galvoju, kad šiaip jau čia yra pati humaniškiausia profesija. Ji yra ypač liberalios demokratijos sąlygomis, tai yra mokytojo profesija, nesgi Hipokrato principas jis sutampa su demokratijos principu. Svarbiausiai nepakenkti, sakė Hipokratas, ir demokratinėje visuomenėje tai labai svarbu. Mes tarp dviejų tokių svarbių vienos šaknies švenčių. Vakar buvo Pesachas, o sekmadienį Velykos. Ir aš, va, kai apie medikus šnekėjai, prisiminiau vieną garbaus rabino pamokymą. Yra tos žinomos tokios žinomi tekstai, kai kiekvienai dienai yra mėginama suformuluoti kokį nors patarimą ir žmogus atsiverčia tą knygą, matyti iš ryto, gal vakare ir perskaito ir
ir taip stengiasi gyventi tą intonaciją visą dieną, o paskui jau kitas patarimas ir kita diena. Tai štai viena iš dienų papuošia štai toks patarimas. Kai pamatai greitukę, greitosios pagalbos mašiną, kuri važiuoja greitai su šviesomis ir dar su garsiniu signalu, kiekvieną syk pasiūsk arba pasimelk, čia viskas priklauso nuo taip sakant, orientacijos, pasiūsk tokį gerumo signalą tam žmogui, kuriam stengiamasi padėti. Kitaip tariant, padėk jam taip pat, kaip ir stengiasi padėti medikai. Šiuo atveju ta greitosios pagalbos mašina, jinai yra žymiai talpesnė, joje dabar žymiai daugiau tų, kurie nori padėti, ir važiuoja jie ne pas vieną, o pas daugelį. Tai todėl kiekvienas, kuris mato tą tokią simbolinę mašiną, jis turėtų ne kur nors ją pasiūsti, esą čia trukdo judėjimui, neleidžia važiuoti greičiau, o stabtelėti ir palinkėti sveikatos ir palinkėti laimės tiems žmonėms, kurie reikalauja paramos ir supratimo. Tai va tie dalykai, man regis, yra svarbus ir jie atrodytų paprasti būtiniai. Kiek žinau, katalikiško erdvė irgi yra panašus dalykai. Airijoje, kiek girdėjau, tai yra irgi tam tikra būtinė tradicija, kai pamatai mediką skubantį, tai jį peržegnoji tam, kad jis suspėtų. Va, o dabar dėl to rūšinio ir tarp rūšinio bendravimo, iš tikrųjų, man regis, pernelyg gili mintis, kad galėtume čia skaipuotis ties jie. Nes čia reikia vis tiek betarpiško supratimo ir kaukės nepadės. Bet čia svarbu yra, kad vis dėlto ta senoji kiniška išmintis, kad ribos yra žymiai svarbesnis dalykas negu zonos, į kurias gali žengti ar ne. Jinai vis nauja šviesa dabar sužimba. Nereikia neatsakingai peržengti ribų. Nereikia užkariauti Marso tik todėl, kad mes ten nebuvom. Įsmeigti kažin kokią vėliavą menulyje tik todėl, kad ta vėliava mums yra brangi. Reikia pagalvoti ir apie tas ribas, kurias peržengiam. Ir apie tas pasekmes, kurios gali mus užklupti, kai įžengiam ne į savo teritoriją. Valgom ne tai, ką reikia, gyvenam ne su tuo, su kuo reikia, galvojam ne tai, ką reikia. Ir mintis, ir žmonės, ir gyvūnai yra savarankiškos esybės. Nebūtina į jas, norint su jom komunikuoti, nebūtina jas privatizuoti, uzurpuoti, užimti, kolonizuoti. O tas senas kolonijinis principas užimk ir padaryk visus laimingais, jisai vėl ir iš naujo, sakant, tampa aktualus. Virusas tai yra anos realybės ženklas. Palikit mūsų ramybėj. Mes be jūsų milijonus metų gyvenam ir gal gyvensim be jūsų milijonus. Todėl tą momentą, tą nedidelį laiko tarpą, kurį praleidžiam kartu, paverčiam ne karu, o taika. Mes neliečiam jūsų, o jūs nesikišat į mūsų gyvenimą. Kažkokios tokios mintis prieš velykinės man ateina į galvą. Ir man kas dar brangu, kad mes saugome savo seniorus, tai irgi labai gražus žestas iš mūsų visų pusės. Nes galbūt mes drąsus esam ir mes net neturim jokių baimių ir galbūt kai kurie net girdžiu iš žmonių, kad kuo greičiau, kaimynas sako, aš noriu kuo greičiau persirgti, kad būčiau vėl laisvas nuo to įkalinimo. Bet kita vertus, kad mes esam sąmoningi ir kad mes pasiaukojam vardan silpnesnių, tie, kurie tikrai yra riziko zonoje pagal amžių ar pagal sveikatos būklę, tai irgi džiugina mano širdį, kad esam tikri žmonės ir galim nurimti ir galim atsitraukti, kiek tai bebūtų mums, kokie bebūtų tie mūsų poreikiai, ar tai būtų verslas, ar tai būtų kažkokia idėjinė veikla. Čia aš tik tai nutrauksiu labai svarbi vieta mano galva. Turiu galvoje tą vakarietišką civilizaciją, mainstreamą tą vadinamą. Senatvė, jinai
tarsi kažkokia stigma. Tai ne išminties zona, kai jau tu gali būti nedraskomas visų šitų impulsų ir stebėti strateginius procesus. Tai yra zona, kur tu žūt būti iki pat paskutinio atodusio, privalai būti jaunas, kupinas jėgų, bėgioti su sportukais, su šortais, demonstruoti savo ypatingą fizinę kondiciją, užsiminėti jogą, lakstyti po kalnus. Taip, tai šitie dalykai yra svarbus palaikyti bendrai tą organizmo kondicijai. Bet senatvės prasme yra ne šita. Tai yra prasme, kurią vakarietiško civilizacijo dažnai išleidžia iš akių. Tai yra vis dėlto išminties zona, kada pas žmogų, kuris jau nebeturi tų fizinių pajėgumų, ateina tartis dėl didžiųjų ciklų. Jis matė ne vieną karą, matė ne vieną taiką, kuri buvo dar blogesnė nei tas karas. Jis matė krizę ir pakilimą. Jis matė, kaip žmonės keičia kailį, kaip keičia odą, plunksnas, ir kaip jie keičiasi, ir kaip jie nesikeičia. Ir jie gali patarti, jeigu juos galima būtų išklausyti. Ir va dabar tas atsigrėžimas į šitą, ne tai, kad amžiaus grupę, o išminties zoną, galbūt leis ilgainiui, bent kažkam, bent kažkokioj, tai kaip pozityviai išneku, tam tikroj nedideliai zonoj sutvirtinti tą supratimą, kad kai žmogus yra brandus ir labai brandus, jisai kažką žino žymiai geriau, nors ne visada jam pavyksta tą, ką jisai žino, šiuolaikinėje visuomenėje ištransliuoti. Net ne internetas čia yra svarbus, o gebėjimas suprasti, kad tos žinios yra žymiai didesnės negu žmogus, kuriam, kaip ten, iki 30 sugeba apskritai suvokti. Tiesa, o tokie dalykai. Ir aišku, šiandien ir dabar ta žinutė mane vakar pramušė. Bendravau su žmogumi iš Raudonojo kryžiaus ir jis tarsi kaip ir palinkėjo. Sako, Remigijau, jeigu švesime Velykas šią šventę atskirai, tai Kalėdas švesime drauge ir kartu. Tai aš galvoju ir čia, mums reikia tos savitvardos, kad mes susilaikytumėm, važinėt galbūt per miškelį kažkur, kad tik tai nuvažiuot pas savo artimą, bet vis dėlto galbūt ir rasti tų jėgų viduje, savyje ir pabūti ir galbūt eilinį kartą dar vieną dieną ar dvi pasėdėti prie televizoriaus ir ar su kažkuo pabendrauti, kažkam paskambinti ir atsispirti tai pagundai išvažiuoti ir aplankyti. Nors, nu, nes tai labai rimta pagunda. Mes visą gyvenimą taip gyvenom, net kitaip ir net neįsivaizdavom, kaip aš galiu nenuvažiuoti pas savo tėtį, mamą, senelę ar močiutę. O kaip ten pasakyta evangelinė išmintis, palik savo artimą ir eik paskui mane. Nu, čia jokauju, čia tiesiog negaliu. Mano ironiškas protas negali susilaikyti nuo komentarų, nors veltui, aš suprantu. Bet čia yra viena labai, man regis, reikšminga vieta. Va, bendraujant su išmintingu žmogum, tie dalykai visą laiką kažkaip iškyla naujo švieso ir sužiba naujom spalvom, nusidažo. Komunikacijos susakralinimas, connecting people, tas žinomas Nokijos šūkis. Šiaip, kaip Nokia baigė su to šūkiu, mes prisimenam, nelabai gerai. Bet šitas šūkis įrašytas beveik visų dabar pagrindinių žaidėjų informaciniai ar neinformaciniai erdvėje tose skyduose. Sujunkime žmonės, nesvarbu, ką jie pasakys vienas kitam, ką jie palinkės, kokiu tikslu jie bus susijungę. Svarbu pats tikslas – susijungti, susikomunikuoti, būti kartu. Valio, tai yra svarbus dalykas, bet kai mes jį pervertinam ir sakralizuojam, ir nesvarbu, dėl kokio tikslo susibūrėme kartu, ar tai būtų Facebook'o grupė, ar kokie nors kiti Instagramai, tu supranti, kad pasaulis tampa šiek tiek kreivas. Virusas
primena, kad vidinė erdvė nemažiau svarbi negu išorinė. Bendravimas tai nereiškia bendrystės, jau ta krikščioniška prasme. Bendravimas dažnai reiškia paplokščią tokį turistavimą bendravimo zonose. Mes greitai palaikinam ir einam toliau. Mes greitai tapsim tokiam dvimatėm paviršiniam būtybėm šią prasme. O va, virusas priverčia izoliuotis. Ką reiškia lik namuose? Stay at home. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tu grįžki savo vidinę erdvę, kur kamertonas atsiranda to vidinės, taip sakant, erdvės požiūrių tu sveri vertybės. Ar verta ten, ar verta čia, ar kodėl tas santykis būtent toks, kiek jis man svarbus, galbūt kartkartėmis paimsiu paskaityti karą ir taiką, negu skaitysiu tuos nepertraukiamus postus. Gerai, praleisiu karą ir skaitysiu tik taiką, bet vis tiek bus nauda. Tolstojus yra šiuo atveju kaip Šekspyras ir Dantė amžini, o feisbukiniai reikalai, jie gyvens ir po mūsų. Jie šia prasme yra amžini kaip principas, bet kaip atskiros tos inkrustacijos yra be galo seklu. Ir va čia vėl mums priminimas, sugrįžkime prie tikrųjų knygų. Krikščionim paprašiau, jie turi knygą, jie gali sugrįžti, kitiems ne visiems gali patarti. Bet yragi, sakiau, yra tų knygų, kur su taika ir su karu, ir gal galima dar tas knygas pasiimti iš lentynos ir pasklaidyti. Kitas klausimas, kurį mes bandėm atsakyti drauge su mano sunumi. Aš sakau, man tai ši situacija primena, kad mes su tavim važiuojam automobilyje, ir čia vėlgi greitis priklauso nuo kelio dangos. Ir penktų bėgių, ar ketvirtų, ar buvom į šeštą įmetę. Ir privažiavom ženklą stop. Bet tai nereiškia, kad mes išjungiam variklį, mes jungiam laisvą pavarą. Ir stovime prie ženklo, draudžiama važiuoti laikinai, ar ne? Tarsi užtvara. Bet štaiga kažkas pribėga ir sako, mes jum pilam kurą, kad variklis neužgestų. Tai kaip ir mane, taip ir drąsinu, ar galima tokią alegoriją išvesti iš šios dienos situacijos. Bet vakar paskambinau bičiulį ir pasidalinau šią mintim, ar aš teisingai mastau. Jis sako Remigijus, sako, kol tu sėdi automobilį su savo sunumi ir klausaisi muzikos radio stoties XFM, sako, kažkas jau tavo rantus išmontuoja. Ir sako, bamperį nuima, kažkas jau į farą kėsinasi. Jis tai žmogus pažvelgia visų rimtumų į šitą situaciją. Tai aš sakau, Karolė, nu, tu mane pritreigiai, kaip aš galėjau nepagalvoti ir iš šitos pusės. Greičiausiai, kad nesu įsiskolinęs, niekur neprisėmęs kreditų. Galbūt todėl mano toks pozityvus žvilgsnis į visą tai. O pasirodo yra kitaip. Ir suprantu, kad dabar girdžiu, kad net irgi negalėjau pagalvoti, kad žmonės pasiskolino krūvas pinigų, investavo į nekilnojamą turtą, jį išnuomavo ir staiga dabar kaip laukti. Dabar turėsiu mokėti iš savęs, dengti. Ir atsiranda tos labai, labai rimtos įtampos, ką aš girdžiu. Bet vėlgi, grįžtant prie to, kad mes savo kambarėliuose ir grįžtant prie tos minties, kad tu paminėjai tą pačią Nokiją. Taigi Nokia pačioj savo viršūniai, kaip ir tas šviesos angelas, jeigu žiūrėti iš krikščionio perspektyvos, juk krito per tą puikybę. Ir mes žinom, kad Nokia taip stipriai didžiavusi, kad netgi savo darbuotojams buvo uždraudusi turėti bet kokį kitą įrenginį, bet kokios kitos kompanijos. Tai čia mes visi turim nuolat budėti prie savo širdies, kad ta puikybė nepasibelstų ir neatsidarytų duris jai užeiti. Čia graži istorija su stop ženklu ir su ta degalinė, kuri prie to stop ženklo būtinai galėtų būti prisiglaudusi. Ir iš tikrųjų tas, man primena tą seną anekdotą, kai mašina varo iš vakarų į rytus ir sustoja kažkokioje Ukrainoje, nes ratai reikia pripūsti, sako, ką darai, sustojas greta žmogus. Sako, retus nuiminėjo. Gerai, sako, aš tada magnetolą paėmsiu.
Kiekvienas žmogus supranta pagal savo prigimtį. Ir įdomiausia, kad ta prigimtis, jinai tam tikruose laikotarpiuose, vat kriziniuose ypač, jinai išryškėja visų savo to reljefų. Atsiranda ir daug labai gerų dalykų, kurių net nesitiki, kad taip gali būti. Iš to žmogaus nesitiki tokio altruizmo ir tokios atjautos. Antra vertus, atsiranda daug ir kitų reiškinių. Pasaulis netampa geresnis, pasaulis tampa įvairesnis ir, man atrodo, jo vertė yra ta, kad mes geriau atskiriame saviškius nuo nesaviškių. Jų visada pasitaiko. Jie virusų pusėje. Yra ir tokių. Kalbant apie pozityvą, nereiškia, kad reikia užmiršti, kad yra ir negatyvo, kad karas vyksta toliau, kad žmonės nepasidalina resursais, žmonės bando vienas kitam įstumti savo gyvenimo būdą ir beveik neįsivaizduoja to kitaip, kad būtent va taip jie turi elgtis. Bet atsiranda ryškesnė, reljefiškesnė ir pajėgesnė kita žmonių kategorija, kuri randa savyje jėgų padėti, paukoti, pasiaukoti, paremti, išklausyti ir galutinai, galiausiai toj galutinėje perspektyvoje tapti geresniais. Jie iš pradžių gal sąmoningai to tikslo neturi, bet paskui jie staiga supranta, kad visa tai, ką jie daro tokioje situacijoje, kažkaip klojasi į bendrą sistemą. Jie tampa geresni ir jie suvokia, kad jie tampa geresni. Ir mano viltis yra ta, kad jie po to nebenorės grįžti į tą tokį pilkšvą bendravimą, kai tu gali sau leisti smulkes niekšybės, vadindamas tai būtiniam aplinkybėm. O iš tikrųjų padarai tam tikrus judesius, galbūt rečiau negu krizės akivaizdoje, bet vis dėlto padarai juos, kurie leidžia savim didžiuotis ir leidžia jaustis geresniam. Bent jau nedarai kiaulysčių. Kaip sakė didysis rusų rašytojas Solženicynas, susilaikai nuo blogo. Gali ir nedaryti gerų daiktų, bet bent jau susilaikai nedarydamas sąmoningai savo norų, nedarydamas blogųjų. Aš manau, kad tai yra labai toks vis dėlto blaivus požiūris į žmogaus prigimtį. Jei negali padaryti gerų dalykų, jei negali tvirtinti taikos, tai bent nekurstik karo. O tai, man atrodo, yra svarbu. Kągi, mes čia užsišnekėjame, bet su maloniu žmogumi, kuris tavęs klausosi, malonu pašnekėti. Aš suprantu, kad mes čia visi turim savo reikalų. Biblioteka yra, taip sakant, tuščia, bet ji pilna įvairių veiklų. Ir mat, mes dabar iš bibliotekos stengiamės bendrauti su įvairiais žmonėmis ir kartais net kažkaip džiaugiesi, va, vis nerandi laiko su Remigijum susidurti kokiose nors aplinkybėse, o čia ir reikia, todėl kad žmogus malonus turi ką pasakyti, ir malonu. Pasakykite, ką nors urbi et orbi, tai yra svarbu vis dėlto išgirsti žmonėms, kuriems gera žinia yra tai, ko per daug būti negali. Šią savaitę aš pats išgyvenu daug gražių dalykų ir sunkių, ypač antradienį mano siela, širdis buvo prislėgta. Bet vakar buvau labai nustebintas gražių jo malonės ženklų. Ir suprantu visą savo esybę, kad praradimuose glūdi pasislėpę atradimai. Ir galbūt ko nesitikėjau iš, atrodo, nereikšmingų dalykų, kur net nekreipia dėmesio, iš ten ateina kažkokie stebinantis, stulbinantis dalykai. Tai buvau vakar labai ir sustiprintas, ir padrasintas. Todėl
žiūrint į visą šios savaitės kontekstą, rimtį ir susikaupimą, linkiu tiems, kurie galbūt niekada nebuvo atsivertę šventojo rašto, truputėlį nusikelti, kas vyko prieš 2000 metų, ir pabandyti suprasti Kristaus žmogiškumą. Nes mes daug galbūt girdim apie jo dieviškumo pusę. Bet ir šiandien mastau, kad yra tie žmogiškieji klaustukai. Ir aš visai naujai apmastau Kristaus žmogiškumą, jo trapumą. Nes labai lengva apsigauti, kad jisai buvo Dievas, visagalis, visagalio sūnus. Ir jam tai buvo visa tai praeiti paprasta. Ir žiūrint į tą mokinių situaciją, kai jie ir prisnūdo, ir kupini entuziazmo, mes būsim kartu, mes eisim iki galo. Ir kaip jie buvo sudrausminti ir sugėdinti ir įspėti, kad bus visai kitaip. Tai labai brangus laikas. Todėl kiekvienam, kuris pasiklausys mūsų abiejų minčių, pašnekėsio, linkiu atrasti daug. Ir galbūt pažiūrėti ten, kur jums atrodo nereikšminga ir net neverta skirti tam laiko. Ir aišku, kad kiekvieną aplankytų tas prisikėlimo asmeninis džiaugsmas. Todėl dabar norėčiau ir šios savaitės kontekste šiame laike kiekvienam, kuris klausysis mūsų, pamėgins išgirsti, kad mes savo žvilgsnį nukreiptumėm galbūt į tuos nereikšmingus dalykus ir neleistumėm savęs apgauti, bet pasižiūrėtumėm į juos ir galbūt tai mums atvers plačiau akis ir galbūt suteiks jėgų žengti žingsnį. Ačiū už puikius žodžius. Haksame, kaip sakydavo ankstyvieji krikščionis, su šventėmis ir rimties, ramybės, sveikatos ir laimės. Šitie dalykai yra tokie, kurių per daug nebus. Manau, kad mes šiek tiek taip netradiciškai pakalbėjome šventės išvakarėse, nors Remigijus Jucevičius, Gerosios naujienos centro direktorius ir radio XFM vadovas, jis jau į pabaigą lyg ir perėjo prie tos kanoninės formos, tokio pasveikinimo, tokio inspiracinio tokio palinkėjimo. Ir tai irgi yra labai svarbu, bet nemažiau svarbu tą gyvą bendravimą išsaugoti. Mes su Remiu esame seniai pažįstami, žinome vienas kito stipriasias vietas ir globojame silpnasias, todėl turime galimybę va tai bendraudami, pademonstruodami savo tokį draugišką santykį, nors laikomės galbūt skirtingų krypčių gyvenime, bet visas tas kryptis švenčių akivaizdoje harmonizuojame ir palaikome vienas kitą. Ačiū tau, Remi, kad buvai kartu. Geros. Ačiū, Ginai. Šventės. Rimties, sveikatos, kaip sakiau. Taip. Aš dar norėčiau tęsti, Ginai. Jis nori būti, kad jo žodis būtų paskutinis. Aš jį suprantu. Labai brangus bendras iš tikrųjų. Ir nežinau, jeigu dar liko eterio laiko, aš tik noriu pasakyti, kad žmogus, ypač lietuvis, išdrįstų išeiti į balkoną 7 vakaro ir kol karantino savaitės tęsiasi dar plus 2, kad išeitų 7 valandą vakaro ir savo aplodismentais kartu su kaimynais, o jeigu dar nėra, jisai kantriai išlauktų kiekvieną vakarą 7 minutę 2 paploti ir padėkoti mūsų pasiaukojantiems žmonėms, kurie yra tose tikrai didelės rizikos zonose ir ta pati pardavėja, kad būtų užtikrintas maistas mums, nes ne visi užsipirkom
trim, keturiom ar šešiom savaitėm į priekį. Ir graži iniciatyva yra pakilusi iš viso krikščioniško pasaulio Lietuvoje 7 val. 19.05, kai kuomet per XFM groja Tėve mūsų giesmė, visus apjungti ir mintimis, ir kas meldžiasi maldai, ir tiesiog pabūti kartu drauge ir mintimis, ir maldoje už Lietuvą, už mūsų šalį. Galbūt mes tapsime labai labai pavyzdinę šalimi, kurie ėmėmės visų priemonių ir buvom labai sąmoningi ir ta neganda praėjo pro mus, kad mūsų staktos buvo paženklintos ir kaktos taip pat. Ačiū Ginai labai. Gražiai ir tau švenčiu. Ačiū. Labai visiems dėkui uždėmesi, su šventėm ir iki.